Sveiki, šiandien pasakosiu apie mano metodiką, kaip gydyti paaugliams akne. Paaugliai dažnai susiduria su tuo, kad hormoninis fonas keičiasi, auga ir pradeda siautėti hormonai, ko pasekoje riebalų ekskrecija ir mes turime ant veido spuogus. Mano metodika tokia, kad pas save kviečiu tuos, kurie nori rimtai dirbti ir atlikti minimum 5 susitikimų kursą ir tokiu būdu atsikratyti problemų ant veido. Pirmo susitikimo metu mes kalbame apie kasdieninę rutiną, kaipgi prižiūri savo veidą, išsiaiškiname, kokias reikia įtraukti priemonės priežiūrą. Ir atliekame nedrastišką, švelnę veido procedūrą. Aš pasakoju, kaip kosmetologo kabinete gali būti tikrai smagu tam, kad rūpinti savo veidu pas specialistą. Padarau švelnų veido valymą, tai yra veido pilingą, pabrinkinu veidą, kažkiek tai pašalinu spuogų, bet nedarau jokio labai drastiško, skausmingo poveikio veidui. Ir paprašau toliau prižiūrėti savo veidą namie su priemonėm atlikinėti namų darbus. Išmokti pačiam spuogus suvaldyti su, pavyzdžiui, Acne Logic serumu, kuris gali lokaliai tvarkyti spuogus ir vietas, kur vyksta uždegybiniai procesai. Ir taip mes pasidarome reguliarų kursą susitikimų. Kito susitikimo metu aš jau susipažinus su paauglio veidu, galiu žinoti, kiek man reikia laiko tam, kad puikiai atbrinkinti veido odą, atidaryti poras ir neskausmingai, lengvai pašalinti visus nešvarumus iš veido odos. Naudoju kombinuotus dalykus. Pas mane yra ultragarso, yra dermabrazija, yra vandens dermabrazija. Ir taip pat, aišku, klasikinės kilputės, su kuriom galim šalinti nešvarumus, mūsų pirštai, su kuriom galim irgi dirbti, daryti mechaninį veido valymą. Ir mūsų per antrą susitikimą mes jau dirbame rimčiau su problematiniais spuogais, su komedonais ir taip tvarkom po biškį veidą. Bet vėlgi, etapas po etapo ir jokių super drastiškų įsiterpimų į mūsų veido balansą. Po procedūros vėlgi serumai, kurie tvarko problemas. Ir parenkam jau balansuojantį kremą veido odos tipui. Trečias susitikimas ir taip etapas po etapo, gražiai mes šaliname visus nešvarumus, visus spuogus, stebime paauglį mėnesio laikotarpį. Žiūrime, kaip veidas, kaip visas ciklas pasikeičia, nes iš tikrųjų pas merginas tai dar yra ir papildomas ciklas, prieš kurį ir po kurio reikėtų stebėti veidą ir nuspręsti, kada po to lankytis, pasitvarkyti pas kosmetologą. Jeigu paauglys tvarkingai atlieka namų darbus, prižiūri savo veidą ir yra tvarkingas, tai tikrai trečia procedūra ateina ir mes jau galim džiaugtis puikiais rezultatais ir veidukas tvarkosi. Šiandien pas mane šita paauglė jau yra ketvirtą kartą. Ką mes padarėm? Jinai naudoja namie kosmetiką ir mes po biškį mažais etapais dėjom iki to, kad šiandien jinai tiesiog po moteriškų dienų biški veidas apibertas ir mes labai minimaliai patvarkysim mano pagalbą, padarysim veido valymą. Aš atliksiu taip, kad šiandien išpilinguosiu, padarysiu brinkinimą su paprastu želiu ultragarsui, prasėsiu su ultragarsu, ten tas zonas, kurias reikia, patvarkysiu, pavalysiu. Ir toliau yra puikus dalykas, tai yra deguonės terapija su guino aparatu, mes paimsime su termo antgaliu, įvesime šitą emulsiją, suaktyvinsim deguonį mūsų odoje ir ko pasekoje visi uždegybiniai procesai labai greitai sugys, visi paraudimai aprims ir mes išleisim mūsų gražią merginą visą gražią ir nuramintą. Dar galiu pasakyti, kokius kitus būdus aš darau.
tai irgi brinkinimas su aliejinė kaukė, brinkinimas su molio kaukė. Šitus jau etapus praėjom. Taip pat turiu tokią manualinę dėžutę detoksikuojančią iš guino ir turiu procedūrą Equilibre Puretė irgi iš guino. Tai šitą procedūrą mes darėme antro susitikimo metu. Kas fainiausia, kad šitos procedūros labai puikiai ramina uždegybinius procesus, ko pasikoje mes padedam organizmui pačiam tvarkytis su problemomis. Mano tokios pastabos ir tikrai patarimas. Būtinai geras veido brinkinimas padės jums kokybiškai dirbti su veido valymais. Patarimas. Nedirbkite visą procedūros metu po kiekvieno veido prausimo, po kaukės nuėmimo su vienu ir tuo pačiu plaunamu rankšluostuku. Kada žmogus yra atėjęs iš lauko, kur yra daug kenksmingų faktorių, pirmas nuplovimas veido, nuplaunam ir tos rankšluostukus išmetam. Toliau jau dedant kaukę, jau viskas švaru, mes vėl keičiam į naujus rankšluostukus ir prausim veidą švariai. Labai mačiau tokios tikrai negeros klaidos, kada su užterštais rankšluosčiais dirbama visą procedūros metu, o mes to labiau dirbti turime labai dabar steriliai ir švariai. Visas procedūras, kaip ir veido valymą, aišku, mes pradedame nuo demakiažo. Veidas, lūpos, akis, viską turime demakiažuoti, švariai nuprausti. Naudoju guino pienelį, jautriai odai. Prie nestipriai aktyvios aknės mes galime naudoti veido prausimosi šepetį. Dar papildomai putos. Labai puikiai irgi atidarinėja poras ir pabrinkina veidą. Tai tiesiog uždedu putų ir atliksiu tokį minimalų veido šveitimą ir masažą. Mano rankose ultragarso gelis, dabar mes jį uždėsime ant 10 minučių ant veido. Taip pat padengsiu veido kaukę plevele. Ir dar uždėsim LED šviesų terapiją, raudoną šviesą, kad mums greičiau pabrinktų veidukas. Ir tada darysiu ultragarso valymą. Atbrinkinus veidą, mes dabar pašalinsime gelį su ultragarsu aparatu ir prieš tai, kai šalinsim spuogelius, mes turim būtinai odą nudezinfekuoti. Aš naudoju tam fiziologinį vandenį arba galite kažkokį naudoti odos dezinfekantą prieš spuogelių pašalinimą. Ir būtinai atidenginėkite zonomis, nenuimkite iš karto visos plėvelės, nes tada kitos zonos pradės trauktis. Tai pradėsim nuo kaktos, tiesiog iš pradžio aš atidengiu kaktą, vėliau aš atidengiu nosį, skruostus ir galiausiai lieka smakras. Su mentele dirbame 4 kartus. Tepsime vėl gėlį ir vėl kartuosime valymą su mentele. Tada mes galėsime pereiti prie mechaniško darbo ir aš mechaniškai šiandien padirbėsiu su kilpute. Nudezinfekuosiu zoną, kur šalinsiu spuogus inkštirus ir naudosiu kilputę. Atlikome ultragarso ir taip pat mechaninį veido valymą. Dabar tonizuojam veidą ir mes atliksime deguonės emulsijos prisotinimą. Paraminsim veido, taip pat uždarysim visus uždegybinius procesus. Po veido valymo dažnai praktikuoju tokį dalyką, kad tiesiog užtepu
gėliuką, kuris gydo spuogus, patepu veiduką su raminančiu kremu ir paleidžiu klientę. Arba dar variantas yra atlikti veido kaukę, kurie irgi paramintų, pamaitintų. Tai dažnai naudoju kaukę New White, kur yra vitaminas C. Šiandien tiesiog čia, kur mechaniškai dirbau, užtepsiu Acne Logic gėliuko. Šitą gėliuką duodu klientei, kad jinai ir namie atliktų namų darbus, iki galo susigydytų spuogiukus. Išlydint klientę, papasakokit apie tai, kad atėjus namo pasikeistų pagalvės užvalkalą, nes būtinai su švariu veiduku miegotų naktį jau ant švarios pagalvės. Taip pat, kad pakeistų tokius įgūdžius kaip veido šluostimas. Tikrai, kas turi kažkokias tai ligas ant veido, patariu naudoti po prausimosi vienkartinės servetėlės arba bent jau rankšluostį, kuris yra skirtas tik tai veidui ir irgi kuo dažniau jį keisti. Prausimės 2 kartus į dieną, tonizuojame veidą ir tepame balansuojantį kremą. O probleminės vietas, jeigu atsirado kokie paraudimai, vėlgi gydomės su gėliuku nuo akne. Sėkmės darbe!